Praktišką veiklą pradėjom 1987-86 metais pradėjom jau tokią savarankišką veiklą. Iki 1988 metų jau dirbo mūsų organizacija. Stovykla labai patiko, čia labai labai daug veiklos, įdomus žmonės rinkė, pižamo vakarėlis, nesukėlė daug džiugiasio. Nu, bet visi tie, kas nedalyvavo stovykloj, privalo. Na, jeigu privalo, tai būsim. Labai patiko. Tikrai labai labai patiko stovykloje. Galėtum dar kartą važiuoti? Tikrai taip. Kitais metais irgi turbūt važiuosiu. Va, o kaip kalbėti įdėjim? Man patiko, čia labai tikrai įdomu. Tikrai, o tu veiklos tai užtenkamai. Kitais metais taip pat irgi labai norėčiau. Aš ko nežinau, kaip pavyks, bet žiūrėsiu. Kaip tas amogu? Oi, ten taip buvo gerai. Turbūt... O kaip dabar, kai praėjo tiek daug laiko po žygio, kokios nuotaikos? Geras. Ar daug nereikės braukti? Nu jau ne, manau. Buvo baisiausiai. Aš taip, aš galėčiau papasakoti. Kadangi konkurentų mano pižamai daugiau nebemačiau, kadangi mano šartukai buvo patys stilingiausi, todėl man ir patiko pižamų vakarėlis su visais šokiais. Galėjau pademonstruoti savo pižamą naujausią. Naujausią modą 2013 metų. Tai tiek trumpai. O jeigu ne trumpai, kalbant apie pačią stovyklą, ką galėtų pasakyti? Labai šunį stovykla, labai daug patirties su šuniu. Su visko šiaip, su draugais, bendravime. Šiaip labai patiko. Tiesiog naujų žinių pasisėmimas. O ką galėtum pasakyti kitiems žmonėms, kurie dar nedalyvavęs? Labai norėčiau parekomenduoti šitą stovyklą, patarti, apsilankyti, kam patinka šunys, kam patinka kinologija. Ir šiaip labai, kurie labai nori praleisti gerą laiką. Nuodėmio atleidimas, atsiprašau, kažką girdėjau apie šventinimą, nežinau, o su ta šluota, tai ten panašu buvo į šventinimą iš tikrųjų. O kaip pati visura, kaip suva jūsų pasidarė truputį kitokį nuo laukinio gyvenimo. Nu, geresnė. Mažiau mato šeimininką, labiau pasilgsta. O ką galėtumėt pasakyti žmonėms, kad jie dar nebuvo stovykloje? Visada labai, labai naudingas ir turiningas laiko leidimas ir tikrai linkėčiau kiekvienam, kas turi šunį, sudalyvauti nors kartą. Aš taip vėliau Thank you.
Už jenuką didesnis. Tai čia per krikštynas, tai sakė. Tai šitie vaikai tai, visi užaugė. Aš jau tiek metų lankau, sako, aš nematau tavęs lankant. Jo, jo, jisai. Juk tu esi tai, ką man.